Iš tiesų, darbas vyksta labai pakiliai ir geroje atmosferoje, gerai nusiteikę esame visi ir pats įvykis yra neįlinis. Pradžioje nesiseka, po to kažkaip susinervini, tada grėbėsi, dažnesnės repeticijas pasidara ir viskas sklandžiai pajuda. Mūsų darbe laukimas nepadeda, reikia dirbti. Labai esu taip kompozitorius pagerbtas, kad yra pasiūlyta, kad yra tokiam atsakingam renginiui ir keliems renginiams sukurti muziką, ją reiškia įgyvendinti. Ir ta galimybė turėti orkestrą, turėti chorą, turėti solistus. Aš džiaugiuosi, kad galiu dalyvauti ir mano nuoširdus dalyvavimas yra. Jis nematuotas kažkokiais asmeniniais dalykais, o grinai tiesiog iš tikrųjų kultūra, kuri keliasi, bunda ir kad Kaunas yra kultūros sostinė. Tą darau Kaune, tai didžiausias džiaugsmas, nes mano šaknis iš ten ir aš gimiau, augo ir numirsiu kaunietis, nes iš vis Kaunas man visada užims išskirtinę vietą. Tikrai smagu labai ir šiaip kompozitoriaus Antano Jesenkos kūrinį jau tenka dainuoti ne pirmą kartą ir labai džiaugiuosi, kad vis mane pakviečia, nes tikrai man jo muzika labai patinka ir kažkaip lengva toj muzikoje jo įsijausti ir gyventi. Šiuo metu jau labai sunku suskaičiuoti menininkus ir visą komandą, kuri dirba prie Europos kultūros sostinės programos, tai jau nekalbu, nes prie programos dirba jau 100 bene kultūros organizacijų, vairių partnerių ir nesuskaičiuojamas skaičius menininkų ir operatorių. Labai svarbu pabrėžti, kad Kaunas, būdamas Lietuvos širdyje, centre, taip pat yra ir taps ir kultūros įvykių centre. Tas yra labai smagu, nes Kaunas yra savotiškai mūsų kultūros ir mentaliteto ir tautinio identiteto lopšys. Labai laukiame pasidalinti visomis programos detalėmis ir tą planuojame padaryti rugsėjo mėnesį. Rugsėjį taip pat planuojame labai ypatingą įvykį, į kurį tikiuosi atkreips dėmesį visa Europa. Ruošiamės pasikviesti Europos žurnalistus, ne tik tai Lietuvos žiniasklaidą. Ir tame renginyje norėsim papasakoti, ką vis dėlto Kaunas paruošė, kokią programą, kokią įvairovę, kokias parodas, koncertus, kokius spektaklius ruošiame visą šitą laiką 22 metams ir be abejo bus atskleista daugiau informacijos apie didžiuosius renginius.